vakaras Lietuvoje, pusės 7, eteryje trečiadienio LNK žinios. Ačiū, kad esate kartu ir žinoma, mes dirbame jums. Aš Lina Kairytė. Aš Aurelijus Bezakavičius. Ir aš Aurimas Tumalionis. Spider-Man, my friend! Man nesvarbu, tu moki kopti, kopki aukščiausią eglę, kopk ir išsiaiškink, kur pavėliu tas kelias. Ar tu tik tą blondinę gyvinį steiko pinėjai? Varyk! Okei, boss, nusiramink, išsiaiškinsiu. Per maža, niek manęs nemato. Fuck, rūpus miltai, fui, mano randinglis susipylė su kažkokia geltona košė, fui. Spjauk savo į ranką, spjauk ir išsiaiškink. Kas tą kelią pavogė? Man reikia didesnės eglės. Kas tą kelią pavogė? Policininkas? Policininkas vagis? Kur tas kelias yra? Upelio gatvė. Upelio gatvė. Upelio gatvė. Gatvė su upeliu. Bebrai, bebrai, matau bebrus. Ok, draugužiu, tuoj atvarau. Bebrai. Bebrai. Bebrai, nu bebrai. Kas tie bebrai? Kur tavo sąžinė? Šitas kelias ne tavo, jis visų Lietuvos žmonių. Aš jį išdalinsiu visiems Lietuvos žmonėms. Nebūk bebras, būk lietuvis.